Pirmąjį šio vakaro kas kur kada klausimą užduoda Olga ir Andrejus Kuzmos, Sankt Peterburgas. 1947 metais Monake išleistas pašto ženklas, kuriame Franklinas Delano Rooseveltas apžiūrinėja savo paties ją. Prezidento ji po savininko mirties aukcione buvo parduota už 228 tūkstančius dolerių. Įvardykite ją trimis žodžiais. Prieš jūs žaidžia Michailas Ivanovas, Saratovas klubas kas kur kada. Pirmą kartą atvykusi į Jungtinės Amerikos valstijas, italė Sofija Loren nusprendė, kad Amerika netokia ir turtinga šalis, juk amerikiečiai itin dažnai daro tai. Kartais darant tai, naudojami įrankiai. Kas yra daryti tai Sofijos Loren citatoje? Ir paskutinis šio vakaro klausimas – rizikų rizika. Beje, aš vis dažniau sulaukiu laiškų su siūlymais štai šią paskutinę rizikų riziką ir jos kainą padidinti. Ir auksinėme šio sezono žaidime mes padarysime eksperimentą. Paskutinis klausimas bus vertas 3 taškų. Šiandien viskas kaip visada. 2 taškai už teisingą atsakymą, minus 2 taškai už neteisingą atsakymą. Dėmesio į ekraną. Jame korejietiškai užrašytas tekstas. Ką šiame tekste reiškia paskutinis hieroglifas? Praėjus 2 metams po Franklino Delano Roosevelto mirties, Monakas išleido pašto ženklą, kuriame prie darbo stalo jis tyrinėja tai, ką rinko nuo ankstyvos vaikystės, jo ilgametis rinkinys ir buvo parduotas už beveik 250 000. Ji tai paties Franklino Roosevelto pašto ženklų kolekcija. Ir štai taip pašto ženklų kolekcija atsidūrė pašto ženkle.
gimtojoje Sophie Loren Italijoje ji buvo laikoma neturtingųjų maistu. Daryti tai – valgyti picą. Loren tiesiog ne iš karto suprato, kad amerikiečiai picą valgo laisvų pasirinkimų. Kavinėse ir restoranuose pica valgoma peiliais ir šakutėmis, gatvėje tiesiog rankomis. Dar vienas klausimas, kurį mano komanda įvertino kaip labai sunku. Bet ar tikrai jis toks? Po žaliu hieroglifu žaliuojanti žolė. Virš oranžinio kviečia saulė. Po trečių raudonų krenta lapai. O virš ketvirtojo pilko nuoga medžio šaka. Spalvos iškalbingos simboliai netgi labai aiškus. Kas dar čia galėtų būti? Man atrodo, kad dviejų variantų net nėra. Galiausiai pirmas ir paskutinis hieroglifai identiški, o tai, kad jie korėjietiški, buvo papildoma užuomina, nes čia užrašytas vieno garsiausių korėjiečių režisieriaus Kim Kiduko filmo pavadinimas. Pavasaris, vasara, ruduo, žiema ir vėl pavasaris. Protokovos linki jums dviejų gražių pavasario savaičių ir šiltų velykų. Sustiksim po jų auksinėme šio sezono finale. Iki pasimatymo balandžio 24 dieną.